14 rungtynių, 14 pergalių. Toks įspūdingas Paryžiaus Saint-Germain'o komandos startas šių metų Prancūzijos čempionate. Netikėtai aukštai trečioje turnyro lentelės vietoje įsitaisiusi Montpellier ekipa šalies sostinėje bandys mesti iššūkį žvaigždžių perpildytam Paryžiaus Saint-Germain'o klubui. Šeštadienį 17 valandą Paryžiaus Saint-Germain'o ir Montpellier komandų rungtynės tiesiogiai per Sport 1 ir Sport 1 HD.